sėkmingi artimieji, dėmesingi, o savaitgalį turiningi. Su gimtadieniu, Bartu. Ačiū, ačiū, brat. Ačiū, ačiū, ačiū. Nu va, aš palinkėsiu labai paprastai. Šaltų nervų ir kad anksčiau laiko nepražiltų. Ačiū seniai, ačiū pradėjau, ačiū, ačiū seniai. Nėra šką. Kur dordo? Ai va. Ką, broli, su gimtadieniu, linkiu visko, ko geriausia, nepasenk, nebūk, nenukvašk, būk toliau geras brolis, auklėk visus, nebūk biškiai surimtesnis, neagresyvus visada. Nu ir ką, gero gimtadienio švesti. Dėkui, brat, dėkui, dėkui, labai labai, ačiū. Paklaus Radžiui, karočiu. Ką jūs čia parinatės, aš nesuprantu. Aš tu jau jam padovanojau. Ja. Pinigų. Ne, nežinau, nes labai iškalbingstai. Aišku, palinkės to, ko visi kiti ir kad per daug nepripistum, kad neprisidirbtum. Ačiū, ačiū seniukai, ačiū labai labai. Na, gerai atšvesk. Ačiū, ačiū, labai ačiū. Sėdės. Amil, blėt, kur tu dirbi ant stulpo? Kur tu žmogų matai? Tik seniukai, sveikinu su gimimo proga. Lai darbai būna sėkmingi. Artimieji, dėmesingi, savaitgalį turiningi. Jo, jo, dėkui, dėkui, seniai. Žiūrėk, būk savim. Ar į Nordą gimtadienį? Toks pik zėdė, pavyzdį rodik visiems. Supratau. Ačiū, ačiū labai. Ta tiek palinkė. Aišku, šiandien nepadaugim. Ne, ne. Po to nebūtų nu, blogai. Dėkui seniai labai. Nėra už ką. Nardo, siniukai, plemo, žinai? Kitalo jaučiu dėra racijai. Ir tai ant normalaus, ne? Žinai, aš kaip senas žmogus suprantu dar senesnį, tai aš kiekvienais metais vis daras blogiau ir blogiau, žinai, bet... Bet žinai, ateina laikas, ta prasme, kada pasidaro pohui ir aš linkiu tau to pohui. Ačiū labai, seniau. Ačiū. Nu, geršiu, man šiuo nuolis pakainį. Nusi.